atvyko žmonės čionais, jau sklypo savininkai, bet viskas gerai, paspaudė ranką, sako, būk kiek nori, žodžiu, visi serbai draugiški. Tai dėdulė prižiūri kol kas mano meškerė. Aš jau po truputį pakuojasi daiktus ir šiandien pastebėjau, kad... Ajajajajaj, jeigu jau vien yra šitas ištrauktas maišas su šitu maišiuku, tai žinok, kad jau yra bėda su elektronika. Ir smėtame, kad nekrauna mano kompiuterio. Power bankas pilnas, atiduoda 19 voltų. Patikrinau vieną banką, kitą banką, pakeičiu vieną laidą, turiu du laidus, pakeičiu kitą laidą. Vis tiek nekrauna. Galvau, bus dvi bėdos, arba kažkas su kompiuteriu, arba kažkas su adapteriu. Ir teisingai atspėjau, dabar lemputė dega, sutvarkiau bėdą. Biškį išgazinau, ne? Bet aš ir pats buvau labai išsigandęs, štai kodėl vežiojusi maišelį adapterių. Tai va, vienas adapteris kažkodėl sugedo ir man su juo nekrovė. Tai pasikeičiau adapterį, kompas krauna, viskas all good. Viskas vardai surašyti, tai čionais jūsų vardai buvo nuo rugpjūčio 11, jei neklystu, iki rugpjūčio 23, simtinai. Dabar neparodžiau, tai kaip ir prieš tai minėjau čia porą vlogų prieš tai, kad jūs rinkote SOS vaikų kaimui 1710 eurų ir SOS vaikų kaimas parašė, kad šitie bus pinigai skirti 53 seansam, jei neklystu, su psichologais, vaikam. Tai ačiū jums. Ir dabar palikau tik stovyklavietę, dar davė kriaušytę. Tokia prisirpusė, labai gerai, nes kartais vaisių labai norisi. Ir judam, o šiandien rimta pasieksiu tokį Dunojaus plotį, kur bus 3 km. Jo, po to labai pakankamai staigus susiaurėjimas. Dar diena ir pasieksiu pirmąją užtumą, kai Sharon Gates, ir tada dar turbūt tą pačią dieną ir antrą praplauks, nes jos šalia viena kitos. Tai tie 3 km Dunojaus pločių, tai ir yra pasiekmė tų užtvankų, pasusidaro baseinas, tai bus įdomu. Šiandien va tą dalyką pasieksiu ir šiandien bandysiu pasiekti punktą, su kuriuo išsiregistruoju iš Serbijos. Bet šiandien to nedarysiu. Rytoj ryte išsiregistruosiu, nes turbūt reikės pasiekti iškart kitą punktą Rumunijoje, kur reikės Rumunijoje prisiregistruoti. Tai jeigu šiandien reikėtų abudu dalykus padaryti, tai turbūt nespėčiau, netilpčiau jų laiką. Todėl šiandien svarbu tik pasiektą punktą, o rytoj susitvarkysim popierizmą. Ant platformos sumontuotas laidelis ir kažkoks golfas. What the fuck? Čia suvirintojo turbūt svajonė. Jo, serbai švenčia šeštadienį, kažkaip tik dabar atkreipiu dėmesį, kad šeštadienis yra, tai labai jaučiasi. Visi namukai užpildyti, čia kaip tokie sodai, kaip suprantu. Daugiausiai sodo namelį, bet yra gyvenamųjų. Oras, kaip visą laiką, debesies nerasi, taip Afrikoj. Tai visi mėgo šiltų vandenį. Geras. Barža plaukia į linzą. Kas yra dar toliau negu viena nuo čianais. Dabar bijau suklys, bet manau, kažkas turėtų šitam kelteliui, šitai baržai būtų apie 1000 kilometrų. Iki linzo nuo čianais. Nes aš vieną palikau lygiai prieš mėnesį ir vieną dieną. Vieną.
Tai jau aš grubiai mano toks standartas vienas mėnesis yra apie 8-900 km. O linzas yra dar prieš vieną, tai dar daugiau. Nu tai aš manau kažkas apie 1000 km. Jam dabar reikės pušuoti. Eina sau. Nu tu baržininkų darbas tu kapitonu irgi toks biški monotoniškas. Vieną upę ir varai visą laiką. O dar jei prieš srovę, tai iš viso. Taip dar lietai čia nais jie juda. Palei srovę, tai labai greitai. Tikrai čia. Tas distancijas jie greitai įveikia, bet prieš srovę, tai jau kapoja jie. Tikrai nelengvai. Ir dar šiandien Dunojus tik 1,1 km pločio. O dar paplaukus porą kilometrų prasidės Dunojus, kur jo atkarpa bus plotis 3 km. Tai įdomu, bangos padidės ar ne, tas dar laukia. Tai mes čia žiauru yra, jau kai tu supranti, kad va, ta prasme, tu vos jau tau iš rankų irklą bando išplėšti, sorry, kad mano veido nesimato prieš saulę plaukiu, kitos krypties negaliu pasirinkti. Jo, 3 kilai Dunojus, tikrai paprastai išsirinkti nakvynę, o vėjas geras be mikrofono. Kaip kuršių marius, vos ne, iš dalies. O kaip neša. Čia apie srovę jau nereikia šnekėti. Čia srovės nėra, yra tik vėjas. Srovė jau čia bejėgė. 3 km. Čia, nuo čia, nuo čia, iki ten. Mane žiauriai neša, negaliu aš taip filmuoti. Štai, aprimo, pagaliau išplaukiau. Žiauriausiaus Dunojaus. Dabar čia tikusis Dunojus ir kažkoksai miestelis su pilim. Tai gal čia ir stabtelėsiu trumpam, pažiūrėsiu. O, kaip tik priešais restoranas. Galvau, nedirba, bet žiūriu, sėdi žmonės valgo. Na, manau, reikia ir man pavalgyti. Nes be skardinės mėsos, kurią suvalgiau 12 ar 11 dienos, daugiau nieko nesukapojau. Porą kriaušių ir guminukų biškių. Tai manau, stosiu, jeigu galima kortelį atsiskaityti, žinoma. Čia restoranas. O čia mano kajakas. Neblogai, saugiai. Ir čia ateina euro kelias. Šeštas dviračių matau. Veliko gradištė. Gradištė, tai man atrodo šitas miestelis ir jo. Jo, Veliko gradištė. Atlantic Cornmore. Tai bent rašo šeštas. Geras. Nu va. Toksai jisai jau žvykeliukas šiandien. Sėmės praeito, ledų už 5 centų. Paskutinius dinarus išsileisiu. Vlogas įsikels iš mano telefono, nes jų internetas žiauri lėtas, tai tiek to. Ir daugiau čia maisto nelabai ir yra, tik tais ledai ir gėrimai. Ir keltas prisišvartavo prie mano baidarės. Mano baidarė ten va, vėlė plazda. O aš pradžiai prisišvartavau baidarę, kur ir keltas. Tai mane žvejys perspėjo, sako, pasitrauk. Kitai būtų nubloškę. Viskas, pavalgiau. Atėjau čia nais iki ramo tvirtovės. Taip prašo. Ir buvo pastatyta 1483 metais turkų. Buvo gan tais laikais viena tokia tvirčiausių, įspūdingiausių, ant pačio iškišlio, ant Dunojaus. Šiandien jau pasieksiu pasienį rumunų, tai vienam krante bus rumunai, kitam serbai, paskui parodysiu.
už eurą pasiėmiau spraito butelį. Gražino 100 dinarų, aš padavau 2 eurus. Tai panašiai. Nes vienas euras, gal koks 110 dinarų, 120 gal. Žodžiu, normaliai. O tas kasininkas jau toks su kuopeliu buvo. Čia gražiai atrodo. Bažnytėlė tokia. Ir medaus yra vietinio. Čia visai tokia lankytina vieta. Tvirtovė, suvenyrai. O čia naisva ta platybė, kurią aš prareklavau. Tai jeigu čia taip trumpai paaiškinus, čia va yra sala. Aš atplaukiu pro aną pusę. Tai nuo va šito kranto iki va šito kranto yra 3 km. Šitoks yra vientisas plotis Dunojaus. O ten ta salelė. Ta salelė tai šiaip didžiulė, ten toksai lankas. Nu tai va, čia ir buvo ta sunkioji atkarpa plaukt. Jau net prieš tą salą ten buvo tas stiprus vėjas ir tada čia nais dar iki pat kelto. Keltas kelia į aną pusę ir ten dar toks gilus kanalas yra. Tai va, žodžiu. Rimta atkarpa. Kiek mačiau per Google Maps'us, tokių jau atkarpų neturėtų būti plačių, tokių išplatėjimų. Aišku, ten po kilometrą ir panašiai tai dar bus. Čianais yra 3 kilometrai. Aš atsimu, kai žiūrėjau Amazonės žiotis į Atlanto vandenyną, tai buvo 5 kilometrai. Maždaug 5-6 kilometrai, taip, normaliai. Bet Dunojaus visos 3 atšakos, jo, į Juodą jūrą yra plus minus po kilometrą. Tai, not so bad. Nu ką, prasidėjo pasienį su Rumunija, iš karto randam nuskendusi baržą. Pradžių Google akmuo, bet čia tokių nėra akmenų Dunojui. Tai va, čia Serbija, o čia Rumunija. Tas krantas jau prasideda Rumunijos. Ir dar kuris laikas taip ir eis. Serbai rumunai. Prasideda kalnai. Ir štai jau 7 vakaro. Radau štai va tokio saipaną stovyklavietę. Geras prisiparkavimas. Ten keletą namų. Ir panašu, kad Renaldo vasė čianais užklydo. Taip jis paliko ją. Kamino Lituaniko kamino. Varyk vasė. O aš manau, čia nais pasistatysiu palapinę, bus visai nebloga viečikė, bet jo, jau vėloka. Jau yra truputį per vėlai stoti, aišku, gerai, kai dabar sėkmingai, bet jeigu būtų trukiai paieškos, tai būčiau su tamsa atvaręs. Tai manau, reikia pradėti stengtis keltis tarp 6-7, dabar keliuos kol kas tarp 7-8, kas jau yra truputį irgi vėlai, nes vakarai greičiau ateina ir tada jau stengtis stovyklavietę susirasti tarp kokių 5-6, nes jau čia ir kalnai va prasidės. Kai kalnai prasidės, tai greičiau ir saulė pasislėps ir greičiau sutems. Tai nereikia juokauti, geriau anksčiau viską pasidaryti. Dabar bus ir tikslas tarp 5-6 pradedu stovyklauti, o tarp 6-7 keliuosi. Radau to mamą kreuklę. Visai nemažą. Galėsi lėkštės pasidaryti. Viskas. Dar priparkuota. Einam statytis. Visiškai sutemo. Buvo atėjęs dar vaikis toksai. Turbūt atsiuntė tėvukai. Tai prisistatė. Sako, viskas gerai. Čia sveikas atvykęs. Mėgaukis viešnagė.
pato atėjo jisai su seneliu, kaip supratau. Tai perspėjo, kad yra gyvačių ir jos nuodingos. Sakė, kartais būna tokios nelabai nuodingos, bet vis tiek reikėtų žaizdą patepti alkoholiu. Sakau, gerai, turėsi mintį. Tai va tiek. Sako, viskas gerai, gali čionais būti. Išsimaudžiau dar. Dabar yra 30 laipsnių. Nice. Toksai dušnekas, nežinau, kaip užmėgsiu. Nu, bet dar iki miego yra laiko. Nu, šiandien vakarieniai kažkoksai pasiūlų. Tai čia pupelės ir mėsytė. Štai va tokia skardinė. Tai manau ją atidarysiu, sudėsiu į savo viryklytę, užčirškinsim ir valgysim. Nu, čia pavojinga. Atidarinėt, kai aš esu ant miegmaišio. Tadam. Šiandien mano turbūt bus pati karščiausia naktis. Dabar yra 28 laipsniai. O valandos, kiek dabar, turbūt po 9? Ne, pusė 9. Pusė 9, 28 laipsniai. Skonis geras, bet žiauri dar karšta. Nu, bet nėra kur norėt, prie 28 laipsnių temperatūros, tai čia tas maistas tikrai lėtai atvės. Jo, nu žodžiu, bandysiu kažkaip čia šią naktį užmigti. Geros jums nakties, man stengsiuosi vėsesnės nakties. Nepamirškit užsiprenumeruoti, jeigu to dar nesat padarę, tai nieko nekainuoja ir iki rytojaus. Čiau.